Šiandien ypač esame labai dėkingi Mindaugui Kuzminskui už išpildytą svajonę. Goda labai norėjo lėlės, dainuojančios lėlės Aną iš filmuko Frozen. Ir jai jos tai buvo svajonė ir labai kukli, labai gera, graži mergaitė ir kuriai tikrai buvo malonu. Ir gauti tokią dovaną, ypač iš Mindaugo Kuzminsko. Didelis ačiū tau, Mindaugai, dar kartą už išpildytą svajonę ir suteiktą džiaugsmą. Matėm, kad yra vienas vyrukas gana aukštas, tai įteikėm Real Madrido treningus ir maikutę. Žodžiu, vyrukui bus linksmiau praleist laiką su tokiais treningais ir galbūt taps Real Madrido fanu. Šiandien išdalinom daug minkštų žaislų vaikam, kuriuos atsiuntė iš Italijos. Italijos Reggio Emilia fanai ir juos padalino varžybų metu, tai yra sumetė į aikštelę ir juos toliau dalinam ir tikimės, kad tai atneš žymiai daugiau vaikams džiaugsmo, negu atneša mums, sakykime, ir esam labai dėkingi dar kartą Reggio Emilijai ir Reggio Emilijos fanams ir visiems tiem, kurie prisidėjo šios akcijos ir pirko tos žaislus ir aukojo. Ir vaikai, kurie gauna šios žaislus, yra ypač dėkingi ir džiaugiasi tuo. Ar pačiam negaila, kad vienas vaikas brokolį paėmė, kur pats norėjo brokolį? Jo, brokolis buvo mano mėgstamiausias žaislas. Ir aš mačiau, kad buvo pats pirmas žaislas, kurį paėmė.